Šiandien toliau mokysime spręsti nelygybės ir spręsim nelygybės. AX daugiau arba mažiau už B, taip, X padalinta iš A daugiau mažiau už B, kai A daugiau už 0. Tarkim, turim tokias nelygybės. 3X daugiau už 9. Kaip išspręsim tokią nelygybę? Išspręsti nelygybę turim rasti, kad x daugiau arba mažiau už kažką. Tai prieš x stovi 3. Vadinasi, abi dvi nelygybės pusės padalinsim iš 3. Gausim x daugiau už 3. Taip, brėžiam skaičių tiesę, pasižymim trejetą. Rutuliukas tuščias, nes yra griežtai daugiau už 3, brūkšniuojam į dešinę pusę ir gaunam, kad x priklauso intervalui nuo 3 iki plus begalybės. Taip, skliaustai paprasti, kadangi yra x daugiau už 3. Imam sekančią nelygybę. Tarkim, 5x. Mažiau už minus 20, tegul būna. Taip, prieš x stovi 5, vadinasi, abi dvi nelygybės pusės dalinam iš 5. Turėsim x mažiau už minus 4. Taip, brėžiam skaičių tiesę, pasižymim minus 4, x yra mažiau už minus 4, brūkšniuojam į kitą, į kairę pusę, rutuliukas tuščias, kadangi yra mažiau už minus 4 ir x priklauso intervalui nuo minus begalybės iki minus 4. Minus begalybės nepasiekėm, prie minus 4 irgi paprastas kliaustas, nes yra x mažiau už minus 4. Imam dar vieną. Tarkim, 15x daugiau arba lygų už 40, tegul būna. Taip, turėsim abi dvi nelygybės pusės dalinam iš 15, nes prieš x stovi 15. Gausim x daugiau arba lygų už 45. Galim ką padaryti? Suprastint iš 5. Taip, gausim 40 iš 5 bus 8, 15 iš 5 3. Išskiriam sveikąją dalį x daugiau arba lygų ir turėsim ką išskiria sveikąją dalį 2 sveikus ir 2 trečiasias. Taip, brėžiam skaičių tiesę. Pasižymim 2 sveikus ir 2 trečiasias, turim daugiau arba lygų, vadinasi rutuliukas bus pilnas ir daugiau arba lygų brūkšniuojam į dešinę pusę. Užrašom intervalą, x priklauso intervalui 2 sveiki nuo 2 sveikų 2 trečiųjų iki plus begalybės. Taip. Dabar yra daugiau arba lygų, vadinasi, skliaustai bus į laužtinį, parodantis, kad x gali būti lygų 2 sveiki 2 trečiosios ir prie begalybės skliaustą turim paprastą. Nagrinėjam toliau. Sekanti nelygybė būtų x padalinta iš 7 daugiau už 3. Jeigu x yra padalintas iš 7, kad nebebūtų padalintas, mes turim padauginti iš 7. Turėsim x daugiau už 21. Taip, turėsim, kad skaičių tiesiai 21 rutuliukas tuščias, nes yra x daugiau už 21 ir skaičiai didesni už 21 yra į dešinę nuo 21. Vadinasi, intervalas bus
x priklauso intervalui nuo 21 iki plus begalybės, neįskaitant nei 21 ir aišku neįskaitant begalybės. Ir dar paimkim vieną, tarkim turim užrašytą kaip trukmeną x padalinta iš 5 arba x penktųjų mažiau arba lygų už 3. Taip, abi dvylikties pusės dauginam iš 5, turėsim x mažiau arba lygų už 15, turim skaičių tiesę, turim 15, mažiau arba lygų rutuliukas pilnas, taip, ir mažiau arba lygų brūkšniuojam į kairę pusę. Turėsim x priklauso intervalui nuo minus begalybės iki 15, minus begalybės neįskaitom, o x mažiau arba lygų 15, todėl skliaustai laužtiniai. Sprendžiant tas nelygybės, kokią naudojame nelygybių savybę? Kad jeigu abi dvi nelygybės pusės padauginsim arba padalinsim iš teigiamo skaičiaus, tai nelygybė liks teisinga arba nepasikeitusi.